Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos mėnesio prognozę. Prieš pradedant noriu priminti, kad nuo praeito mėnesio jau startavo mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Visą svarbią informaciją apie savo teikiamas paslaugas, ko galite iš jų tikėtis, kuo mano paslaugos skiriasi nuo kitų specialistų. Visą šitą informaciją aš pateikiu Birželio mėnesio prognozių pradžioje. Tai tiesiog pasirinkite savo zodiako ženklą ir paklausykite įžangą ir ten bus visa informacija apie mano teikiamas paslaugas. Na ir noriu priminti, kad Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tie, kas žiūrėjo savo 2025 metų metinės išplėstinės prognozes, tai tie sekėjai su ta informacija jau yra susipažinę, kadangi tose prognozėse aptariau visus retrogradinio Merkurijaus periodus 2025-iesiam. Na ir dabar atėjo laikas antram retrogradiniam Merkurijui šiais metais. Tai oficialus laikotarpis nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11 dienos. Bet Merkurijus turi savo šešėlinį veikimo periodą. Dėl to rekomenduoju nieko naujo nepradėti nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Jokių būdų nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11. Bet jeigu jūs norite sėkmingų pradžių, jeigu jūs norite, kad projektai gyvuotų ilgesnį laiką, kad tai nebūtų trumpalaikiai kažkokie tais nepasisekę projektai, tai labai rekomenduoju išlaukti visą nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25 dienos periodą. Retrogradinis Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, už sutartis, susitarimus, pirkinius, operacijas. Jokių būdų nepirkite nieko brangaus, nekilnojamo turto, automobilių. Labai lengvai žmonės yra apgaunami, nepatikrinamos visos detalės, nuslepiama informacija ir galiausiai po to žmonės labai ilgą laiką vargsta su tais naujais brangiais pirkiniais. Nerekomenduoju eiti į naują darbą, jeigu norite ilgalaikio darbo. Tai ieškotis darbo reikia tik po rugpjūčio 25 dienos. Jeigu jums reikia pinigų ir ilgalaikės perspektyvos darbe jums nėra prioritetas, tuomet galite bandyti darbintis. Operacijos tik ekstra operacijos, kai yra mirties ir gyvybės klausimas. Jokių planuotų, jokių grožio, injekcijų, skalpelių negali būti. Visiems žmonėms dingsta atidumas, gydytojai neišimtis. Tai gali būti, kad bus kažkokios tai komplikacijos, neis viskas pagal planą, tai geriau nuo operacijų susilaikyti. Verslai taipogi, jeigu norime ilgalaikių verslų, nepradedam verslo tuo laikotarpiu. Naujos pažintys, asmeniniai santykiai irgi nėra geras laikas, nes jūs pamatysite tą žmogų visai kitomis akimis, būtent kai retrogradinis Merkurijus baigsis ir pradės eiti į priekį. Retrogradinio Merkurijaus tema nėra tokia lengva, yra įvairiausių niuansų, dėl to aš esu savo elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com paruošusi paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Retrogradinis Merkurijus su mumis būna 3 kartus per metus mažiausiai ir tai, kaip matote, dažniausiai iš mūsų atima virš pusantro mėnesio gyvenimo. Taip, tai yra bent jau pusantro mėnesio 3 kartus per metus yra tie laikotarpiai, kai negalima imtis naujų pradžių. Žmonės, nežinodami šitos informacijos, imasi ir po to pasakoja, kaip gyvenimas jiems nesiseka. Taip, tai tiesiog reikia žinoti, kada bus lietus ir pasimti su savimi skėtį iš namų. Tokį pavyzdį aš visada duodu kaip metaforą, kad reikia žinoti ne tik kada lyja, bet ir kada yra retrogradinis Merkurijus. Ir retrogradinis Merkurijus veikia tiek pačius mažiausius, tiek pačius didžiausius ir veikia nesvarbu, ar jūs dirbat samdomam darbe, ar jūs turit savo verslą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs esate gydytojai ar pilotai, visus mus veikia. Tai dėl to ir parašiau tą paskaitų ciklą visoms amžiaus grupėms, visoms profesijoms, tiek vyrams, tiek moterims. Labai svarbi informacija, kurią reikia žinoti, jeigu norite, kad jūsų pinigai dirbtų efektyviai,
kad jūs nenudegtumėte susipažinę su naujais žmonėmis, megzdami naujus kontaktus, kad jūs žinotumėte, kaip pasiruošti kelionėms, jeigu turėsite kelionių retrogradinio Merkurijaus periodu, ir kaip pasiruošti operacijoms, jeigu jūs žinote, kad neįmanoma tų operacijų išvengti. Taip, aš duosiu labai daug praktinių pavyzdžių, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip pasiruošti tiek praktiškai, tiek emociškai, kad retrogradinis Merkurijus jūsų neišsekintų. Tai paskaitų ciklas yra įrašytas, jums tereikia nueiti į elektroninę parduotuvę, jį įsigyti ir po apmokėjimo iškart į jūsų pašto dėžutę įkris nuoroda, kurią paspaudę atsidarysite būtent įrašytų paskaitų ciklą ir jį galėsite žiūrėti, kada tik norite, kiek tik norite, jisai bus jūsų. Taipogi šalia jūs gausite atmintinę, tokią kaip retrogradinio Merkurijaus instrukcija, kurioje bus visa pagrindinė informacija, taip sakant, sudėlioti taškai ant i. Ir taipogi gausite 25-26 metų retrogradinio Merkurijaus kalendorių, kuriame matysite pažymėtus periodus, kada yra retrogradinis Merkurijus ir ilgesnius periodus, kiek aš rekomenduoju papildomai palaukti, kadangi veiks būtent tas retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, kad išvengtumėte tų nesėkmingų kažkokių tais naujų pradžių. Tai jeigu 25-26 metai pas jūs nusimato pilni kažkokių tais naujų pradžių, kelionių, operacijų, naujo darbo paieškų, verslo įregistravimo, nekilnojamo turto pirkimo, automobilių pirkimo, tai rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą ir jūs pastebėsite, ant kiek jums pasidarys lengviau pragyventi būtent tos retrogradinio Merkurijaus periodus. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale. Jums tai nieko nekainuoja, o man yra labai svarbu. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Tokiu būdu ne tik prisidėsite prie labai motyvuotos bendruomenės, bet ir nepraleisite jums aktualių prognozių. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams Liepos 1 savaitę. Viena mėnulio žinutė liūtams apie jų Liepos mėnesį, bei viena žinutė liūtams apie jų Liepos mėnesį. Liūtai, Liepos mėnuo pas jūs prasidės su trenksmu, tai jau tikrai, ir po to po truputį jisai vis gerės ir vis daugiau džiaugsmo ateis į jūsų mėnesį. Tai panašu, kad iki to džiaugsmo prieitumėt, jums reikės tų trankių situacijų Liepos 1 savaitę. Tai pirmoji korta, kuri jums iškrito, yra kardų 10. Kardų 10 rodo subadytą lavoną, tai yra etapo pabaiga. Kai sakoma, galbūt galima tą situaciją dar kažkaip tęsti, atgaivinti, tai lavono jau jūs neatgaivinsite, taip? Tai vis dėlto šita korta simbolizuoja, kad kažkoksai tai etapas, kažkokie tai santykiai, kažkokios situacijos galutinai gali pasibaigti 1 savaitę. Ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas velnias. Velnias pas mus rodo priklausomybę nuo tam tikrų žmonių, toksiškus santykius. Galbūt jūs jautėtės tam tikroje situacijoje labai kontroliuojami arba labai varžomi. Tai gali būti tiek darbiniai santykiai, tiek verslo partnerystė, tiek asmeniniai santykiai, tiek kažkokie tais draugai. Ir panašu, kad tie santykiai, ta situacija, jinai tiesiog sugrius, kaip griūva šitas bokštas iliustracijoje. Tai bokšto korta rodo, kad kažkas pasisuks kitaip negu tikėjotės, eis ne pagal planą. Bokštas yra mūsų namai, mūsų komforto zona, ir kai bokštas griūva, tai reiškia, kad reikės išeiti iš komforto zonos.
Kodėl bokštas griūna? Nes pamatai nebuvo tvirti, kaip ir šiti toksiški santykiai galėjo būti, silpni, netvirti, taip, ten galėjo trūkti kertinių vertybių. Ir pagaliau kažkas tai griūva tą pirmąją savaitę, galbūt jūsų darbdavys buvo labai toksiškas, ar jūsų asmeniniai santykiai, o galbūt jūs nuspręsite, kad atėjo laikas, pavyzdžiui, išsikraustyti pagaliau iš tėvų namų, taip, galbūt atėjo laikas atskirai gyventi nuo visų. Galbūt atėjo laikas keisti šalį. Įvairiausios tokios situacijos. Taipogi kardų 10, tie kardai kūne gali rodyti, kad reikės kažkokios tai operacijos. Galbūt jūs turėsite kažkokią tais operaciją. Galbūt jūsų artimieji turės tokią operaciją. Tai pirmąją Liepos savaitę pačioje pradžioje dar galite bandyti operuotis, bet jau savaitės viduryje ir vėliau jau nelabai patariu operacijas, kadangi retrogradinis Merkurijus jau tas šešėlinis poveikis jausis. Ir ta operacija, pavyzdžiui, gali eiti ne pagal planą, būtent dėl to tas bokštas gali griūti, taip. Bet bus kažkokia situacija, greičiausiai pirmąją savaitę, kur kaip žaibas iš giedro dangaus, kažkas tai netikėtai nutinka, ne taip, kaip planavote, kaip įsivaizdavote, bet jeigu jūs kažko tais neteksite pirmąją savaitę, kažkokių santykių, taip, tai visa tai prives jūs prie gero, tai nesilaikykite toje komforto zonoje, taip, o paleiskite viską, kas pirmąją savaitę norės nuo jūsų atsikabinti. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta didysis arkanas, sėkmės, fortūnos ratas ir ratas visada sukasi, tai šita korta rodo, kad situacija gali pasisukti netikėtai 180 laipsnių kampu. Čia tokia sėkmė, kaip nusipirkus loterijos bilietą. Pabandysiu, nusipirksiu ir netikėtai didžiulė sėkmė atkeliauja. Taip, čia ne ta korta, kuri rodo, kad jūs sunkiai dirbot ir pagaliau jūsų pastangos atsiperka. Ne, gyvenimas nusprendė dabar jums apsukti visas sąlygas, kurias jūs turėjote iki to momento ir dabar jums reikia žaisti pagal naujas žaidimo taisyklės, taip. Taipogi, kadangi tai yra ratas, tai gali būti kelionės, transporto priemonės, visi transporto priemonių reikalai, dažnas judėjimas iš taško A į tašką B, tas transporto priemonių naudojimas, taip. Ir šalia jums iškrenta nuostabi korta taurių 10. Taurių 10 rodo vidinę harmoniją, pasitenkinimą, šeimyninius santykius, asmeninius santykius. Turėsite kažkokią tai sėkmę, galbūt ne jūsų ta sėkmė bus, o jūsų šeimos narių, arba jūsų sėkmė, kurią norėsite pasidalinti su savo šeimos nariais, taip, arba gausite šeimos palaikymą dėl to, kas nutiko pirmąją savaitę. Panašu, kad vieni jūs tikrai nebūsite, jūs turėsite į ką atsiremti, taip. Ir tikrai kažkas malonaus vyks, jeigu ne su artimais žmonėmis, tai jūs vieni tiesiog jausite tokį didžiulį džiaugsmą ir tokią didžiulę pilnatvę, būtent dėl to sėkmės rato, taip, ką jisai jums atnešė, jūs tai labai pradžiugins ir šalia jums iškrenta monetų dama, tai yra žemės stichijos moteris, mergelė, jautis, ožiaragis. Tai jinai galbūt bus jūsų artimoji, kuri jūs palaikys, ar galbūt sėkmė lydės ją ir jūs džiaugsite dėl jos, nes jos sėkmė bus tuo pačiu ir jūsų sėkmė. Šita moteris gali būti jūsų artimoji arba moteris dirbanti su pinigais arba moteris atsakinga tiesiogiai už jūsų finansinę padėtį. Tai jinai gali būti jūsų darbdavė, ir taipogi jinai gali būti bankininkė, finansų analitikė, auditorė, apskaitininkė, buhalterė, draudimo brokerė.
asmeninių finansų konsultantė, visos moteris, kurios dirba su pinigais. Galbūt jums reikės kažkokios konsultacijos, jūs pasikonsultuosite ir labai nudžiugsite būtent dėl tos informacijos, kurią jinai jums pasakys. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta taurių šešetas, tai yra nostalgijos korta. Ir jau ne pirmą kartą pastebiu, kad kai tik pas mus atkeliauja retrogradinio Merkurijaus periodas, tai vos ne visiems zodiako ženklam pradeda kristi taurių šešetas. Tai būtent korta, kuri ir rodo mums praeitį, o retrogradinis Merkurijus reprezentuoja žingsnį atgal, žingsnį į praeitį, mintis keliauja į praeitį, dėmesys keliauja į praeitį. Tai ir šita korta ne šiaip savo beveik visiems zodiako ženklam krenta. Tai taurių šešetas. Kažkokia situacija trečiąją savaitę bus susijusi su jūsų praeitimi. Galite sutikti buvusi ar kažkokį tai pažįstamą bendraklasį iš savo praeities. Arba tiesiog tos situacijos, tie žmonės, kurie yra aplink jūs, jums kažkaip primins jūsų praeitį, gali būti tokios situacijos. Na, o jeigu niekas nebus susijęs su praeitimi, tai taurių šešetas rodo du žmonės, porą, kurie atiduoda 100% savęs vienas kitam, kurie nori padaryti viens kito dieną pozityvesnę, gražesnę. Galbūt jūs gausite dovanų, galbūt jūs kažkam kitam norėsite padovanoti dovaną kažkokią. Tai nebūtinai asmeniniai santykiai, bet dviejų žmonių ryšys, kai jūs atiduodate ir kitas žmogus daug savęs atiduoda. Kai jūs jausite paramą, kai jūs turėsite kam atsiverti, taip, tai vienas iš dviejų. Arba kažkokios lokacijos iš praeities, kur jūs anksčiau buvote, arba žmonės iš praeities, arba tiesiog užvaldys jūs tokia nostalgija, kad norėsis senos muzikos klausytis, senus jau N kartų peržiūrėtus filmus dar kartą pažiūrėti, taip, arba būtent tie santykiai, kur jūs vienas kitam atiduodate visą save, nesvarbu ar meilės, ar šeimyniniai. Na ir šalia jums iškrenta du vyrukai. Tai būtent šitie du vyrukai gali būti iš jūsų praeities, o galbūt jie abu jums rodys dėmesį, kvies į pasimatymą. Jeigu esate vyrukas, jūs galite sutikti šios du vyrukus, kurie bus iš jūsų praeities, pavyzdžiui. Ir pirmasis, kuris iškrito, didysis arkanas imperatorius. Imperatorius žmogus su statusu, jisai gali turėti aukštą poziciją, jisai turi didelį kiekį įsipareigojimų, kadangi, kaip sakoma, su statusu ir pinigais ateina ir didelis kiekis atsakomybių, taip, kai turi atsakyti ne tik už save, bet ir už komandą, kai turi atsakyti ne tik už save, bet ir savo šeimą, artimuosius, mylimuosius. Jisai gali būti jūsų darbdavys, jisai gali būti žmogus iš praeities. Imperatorius dažniausiai yra avino zodiako ženklo, bet tiesiog kažkoksai tai žmogus, kuris turi įtakos jums. Tai gali būti netgi žmogus dirbantis valstybinėse institucijose, taip, ir jums teks, pavyzdžiui, su juo bendrauti. Na ir šalia jums iškrito monetų karalius. Monetų karalius yra žemės stichijos vyrukas, tai yra mergelė, jautis arba ožiaragis. Tai čia jūs turėjote monetų damą, o čia jūs turite monetų karalių, taip. Tai šitas vyrukas vėlgi kaip ir šita moteris gali dirbti finansų sektoriuje arba tiesiogiai būti atsakingas už jūsų finansinę padėtį. Ar jūsų antroji pusė, ar jūsų tėtis, ar jūsų senelis, ar kitas žmogus, nuo kurio jūs finansiškai priklausote. Ir, pavyzdžiui, jisai jums gali padovanoti dovaną, taip. Apskritai tai gali būti vienas ir tas pats vyrukas ir būtent imperatoriaus korta parodo, kad jisai bus pasiruošęs priimti už jūs atsakomybę ir rodys tai savo veiksmais, kad jisai jumis rūpinsis, jisai galbūt jums kažką padovanos, jisai suorganizuos bendrą laiką kartu su jumis, taip. Ta atsakomybės korta, rizikos prisiėmimo korta. Ir taipogi net ir monetų karalius pats iš savęs yra tas vyrukas, kuris neneria stačia galva
į pirmus pasitaikiusius santykius. Žemės stichija yra labai stabili, racionali ir apskaičiuota. Tai reiškia, kad prieš žengiant žingsnį jisai pagalvos 50 kartų ir po 50-ojo karto gal jau nuspręs, kad atėjo laikas, žengti pirmąjį žingsnį. Tai vat kažkas susijęs su atsakomybėmis, statusu, praeitimi, nostalgija arba stipriu dviejų žmonių ryšiu gali būti pas jūs trečiąją savaitę. Galbūt padidės jūsų įsipareigojimų kiekis, atsakomybių kiekis. Apskritai imperatorius kviečia jūs nebijoti prisimti atsakomybių. Jeigu turite grupę žmonių, už kuriuos jūs esate atsakingi darbe, nebijoti jiems pasakyti griežtesnio žodžio, jeigu jaučiate, kad jūsų nieks neklauso, taip, bet pagal imperatorių tai jau greičiausiai tikrai jūsų klausys ir jūs lygiuosis. Galbūt net jeigu jūs neužimate vadovo pozicijos, bet gali būti, kad jūsų tiesioginis vadovas išeina atostogų ir pasako, kad SOS situacijos, tai tu mane pavaduosi ir tu būsi atsakingas už tą ir už tą. Ir jūs jaučiate, pavyzdžiui, padidėjusią atsakomybę taip, kurią jūsų bosas perleido jums trečiai savaitei. Na ir paskutinėje savaitę jums iškrenta taurių riteris ir mes matome vyruką jojantį su gėlėm pas savo meilę, pas savo išrinktąją. Tai pas jūs tiek antrąją savaitę taurių 10 šeimyninė arba santykių harmonijos korta, tiek trečiąją savaitę taurių 6, kai du žmonės atiduoda viens kitam save, ir tiek trečiąją savaitę riteris atjojantis pas jūs. Taip, labai romantinė korta gali rodyti, kad jūsų santykiai pereis į kitą lygį. Galbūt sulauksite pasipiršimo, galbūt pagaliau pradėsite kalbėti apie vestuves, apie bendrą būstą, apie įsikraustymą kartu gyventi, apie šeimos pagausėjimą. Viskas, kas susiję su santykių perkelimu į kitą lygį, taip. Ir taipogi šalia iškrenta monetų 7. Monetų 7 rodo, kad yra stabilumas, medelis jau pasėtas, viskas gerai auga, bet reikia dabar laukti vaisių. Ir kartais, kai šita korta iškrenta, gali atrodyti toks jausmas, kad gal užsisėdėjau esamame darbe, gal jau man čia neįdomu, gal man reikia čia kažkur kažką rizikuoti, šitą visą situaciją mesti, taip. Ir nebūtinai apie pinigus. Jeigu jums bus aktuali meilės tema, tai gali būti būtent, kad šita korta rodo meilės, tuos svarstymus. Ar čia tikrai verta būti su šitu žmogumi, gal jau nieko čia įdomaus su juo nebus, aš kažkaip nejaučiu jokio įdomumo, taip. Bet monetų 7 sako, kad jau pas jūs keliauja pirmieji vaisiai, skanūs vaisiai, taip. Nemeskite kelio dėl takelio. Jeigu jums esama situacija darbe ar santykiuose atrodo nebeįdomi, tai padarykite taip, kad ta situacija taptų įdomi. Investuokite daugiau laiko, pastangų į tos santykius esamus, į esamą darbą, taip, į savirealizaciją, kad galėtumėt kažką tais pakeisti. Nes nuo šio taško, kur jūs esate dabar, kažką tais išauginti, patobulinti, pagerinti yra žymiai naudingiau jūsų atveju, negu viską mesti ir pradėti iš naujo. Ir gali būti, kad jūs apsvarstysite, kas vyksta jūsų santykiuose ar kas vyksta jūsų darbe ir nuspręsite, kad atėjo metas dar daugiau investuoti jėgų, laiko, kad ta situacija taptų labiau džiuginanti, taip, su drugeliais pilve. Ir šalia jums dar iškrenta didysis arkanas jėga, stiprybė. Tai yra, kai žmogus žiūri savo baimėm į akis ir su jom susidoroja, taip. Jisai rizikuoja, jisai eina į priekį, tai galbūt kažkas iš jūsų bijojot įsipareigoti, nes nudegėt anksčiau praeituose santykiuose. Galbūt bijojot tuoktis, galbūt bijojot pirštis, taip. Tai čia gali būti tas laikotarpis, ta savaitė, kai jūs suprasite, viskas, užtenka,
reikia daryti kažką, reikia tos santykius auginti, reikia daugiau juos investuoti ir jūs nuspręsite, kad atėjo laikas pilnai atverti savo širdį. Tai taipogi gali būti iš darbo perspektyvos paskutinioji savaitė, kad jūs daug dirbsite, drąsiai imsitės kažkokių naujų darbų, kad jūs turėsite užtektinai energijos, jūs puikiai žinosite, ką jūs darote, ko jūs norite pasiekti, jūs būsite šarmingi, žmonės gali tiesiog atsisukinėti, taip stipri tokia energetika, vidinis šarmas sklis iš jūsų. Ir taurių riteris gali parodyti, kad jūs mėgausitės savo darbu paskutinėje savaitę, kad jūsų emocinė būsena bus pakylėta. Net jeigu neturite asmeninių santykių, galbūt jūs užsimsite kažkokiom jums labai maloniom kūrybiniam veiklom, galbūt laisvalaikį leisite su draugais teatre, kino teatre, spektakliuose, išeisite kavos atsigerti. Tokios visos ramios veiklos, kurios gali pagerinti jūsų emocinę būseną, taip, sukelti jums kažkokių naujų jausmų, stimuliuoti jūsų kūrybą. Ypatingai paskutinioji savaitė puikiai tiems, kurie dirba kūrybinėje sferoje, nes kūrybiniai reikalai gali pajudėti iš stagnacijos taško. Taip, jeigu jūs ilgą laiką nesugebėjote nieko naujo sukurti, jums trūko tos kibirkštėlės, tai panašu, kad paskutinėje savaitę jinai tikrai gali atsirasti ir motyvacija, ir kibirkštėlė, ir racionalus toks paskaičiavimas, savo laiko investavimas į tai, ką jau esate sukūrę anksčiau. Na ir jūsų mėnulio žinutė, jei būtum nepasiruošusi, galimybė net neatsirastų. Tai būtent ta jūsų pirmoji savaitė, tie supurtimai, taip, jeigu kažkas baigėsi, reiškia, kažkas naujo turi ir ateiti į jūsų gyvenimą. Ir panašu pagal tą sėkmės fortūnos ratą, kad labai greitai jums nusišypsos sėkmė. Taip, vieną savaitę kažkaip tenka išeiti iš komforto zonos, keisti planus, kažkam pasakyti viso gero, o jau antrąją savaitę jūs matote, kad yra dėl ko džiaugtis, yra kas neša pilnatvę, taip. Tuomet trečiąją savaitę irgi panašu, kad vieni greičiausiai nebūsite, o jeigu būsite, tai daug laiko skirsite praeičiai, tam nostalgijos jausmui, ir tai jūs motyvuos judėti į priekį, taip. Na, paskutinėje savaitę, tai dar čia ir pas jūs kažkoksai riteris atjoja, tai netgi gali būti naujas kažkoksai pasiūlymas, kuris jūs pradžiugins, tai gali būti komplimentas, kurio jūs sulauksite, taip. Ir tie geri šilti žodžiai, tas komplimentas, tas padrąsinimas, tas paskatinimas gali jūs taip uždegti, kaip šitą merginą, kad jinai drąsiai atsistoja, žiūri savo baimį į akis ir supranta, kad neįmanomų dalykų jos gyvenime jai nėra, taip, viskas yra įmanoma. Na ir jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito kardų 10, ta pati korta, kuri jums iškrito štai čia. Vėlgi tas pats subadytas lavonas, reprezentuojantis tam tikro gyvenimo etapo pabaigą, kai reikia susitaikyti, kad tai baigėsi, priimti tai, kad tai jau yra pabaiga, taip, ir keliauti į priekį, pasiruošti toms naujoms pradžioms ir prisiminti tą mėnulio žinutę, kad jei būtumėt nepasiruošę, galimybių net neatsirastų, bet panašu, kad gyvenimas jūs nori pakreipti dar pozityvesnė vaga, tai būkite labai sąmoningi pirmąją savaitę ir nesilaikykite įsikabinę praeities, keliaukite į ateitį ir ten jūsų laukia sėkmingos naujos pradžios. Tai liūtai didžiausios sėkmės Liepos mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą,
kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o kas žiūrėjote prognozę YouTube kanale, tai labai kviečiu apsilankyti mano elektroninėje paslaugų parduotuvėje paulinaoti.com ir visas šitas prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.